įsirašiau į dar vieną nuotykį. Nusprendžiau išbandyti taką aplink Vilnių. Šiandienos planas 35 km. Pradėsiu Belmonte. Tai va, tai pasižiūrėjau, kad tai yra viena sudėtingiausių atkarpos dalių. Na, kaip tik pats tas bus išmėginti, susipažinti su trasa. Šitose vietose mažai buvęs, tai bus man daug naujų vaizdų. Pilnas laukas žibučių. Belmontas pasiektas, užtvanka pasiekta. Dabar į atodangą metas. Čia bėgtum ir prabėgtum tuo keliu miške. Pasirodo, čia reik žinot, reik sustot, apsigręžt. Va, tas kelyje. Pasirodo, čia yra nuo antro pasaulinio karo laikų likęs bunkeris. Čia kažkada netyčia su vaikais žygiavom. Žygį darėm. Tai vaikai visai netyčia atrado, kad čia yra pilna paslėptų bunkerių. Jų keli ir nesimato nei vieno. O pavyzdžiui, jeigu čia palipėtume į viršą. Štai. Čia po samanom yra bunkeris vienas. Turbūt net nesimato per video. Ten toliau sankryžėlė kitas bunkeris. Ką, leidžiame stačiai žemyn. Arba čia gal leidžiame žemyn. Ir toliau kelias. Kita vieta. Atrodo, kalniukas neišskirtinis. O jeigu žiūrėtume, tai dabar po žemė viskas. Čia dar jau nuo bunkerio liekanas. Čia sunkiai besimato. Pasiklydau. Stoviu vidury miško, pabrūzgrynus pažygiavau. Galvoju, kur čia eit, pasirodo čia už nugaros. Kalno pačioj yra ta kelias, į kurį man reikėjo. Čia per brūzgrynus atsiradau. Pasiklydau žymėjimuose.
Ne ten nusukau. Tai galvoju, kampą nukirsiu. Kertu kampą. O kuris sako, kad tai jau ta keli aplink vien medžiai, nieko nesimato. Sodu čia sunkio svorių išvažinėtas takelis yra mano. O čia pasirodo tikrasis takelis. Čia pasirodo Vilnelė užtvenkta. Nesu matęs, kaip čia gražiai atrodo. Laiptukai dabar galėsiu leisti žemyn. Ką tik užkrapiau į Strielčiukų piliakalnį. Ten turėtų būt labai gražus vaizdas, bet kelias rodo priešingą pusę, štai ten. Čia kažkoks keistas medis. Keistos šakos. Sapnų gaudyklė. Čia vėl. Oi, čia spastai pasirodo. O sojas neišsisakau. Spastai buvo. Nieko. Judam toliau. O, užkapiau panoramus pasižiūrėti. Toli saulė, kur šviečia, matosi visas Vilnius. Aš toliau žygiuosiu čia į viršų. O čia ir Vilniaus serpantinas žymusis. Nedaug tokių vietų, bet smagu. Esu dabar prie Liepkalnio, kopiu į kalną, ten už manęs turėtų matytis. Jau 22 km, 600 metrų sukilimo, kaip du televizijos bokštai. Saulė pradėjo leistis, prieblanda darosi. Pasiėmiau žibintą, jeigu prireiktų. Už kokių nepilnų 10 km. Jau ieškosiu, iš kur čia mašiną paimt namo važiuot. Nes jau bus suplanuoti 3-5 km. Kokia aikštelė matosi. Gerai. Iškilau beveik. Bėgu į apačią. Štai ir Liepkalnis su Ukrainos vėliava. Dabar man turbūt čia žemyn reikės leistis. Štai atskrenda lėktuvas. Net ne vienas, du lėktuvai atskrenda. Du lėktuvai vienas paskui kitą. Vienas matosi už medžio, pasislėpęs, kitas fone. Va, tamsu nors jakį durk.
man visai nebedaug liko. Einu dabar ten kažkur į tamsą. Nu va, traukinys atvažiuoja. Nu, kaip ir matysis. Traukinys atvažiuoja. O. Nu va. Viskas, 35 km beveik. Ieškau automobilio. Nutraukiu savo bėgimą kažkur Panerių miškuose. Dabar čia vilkpėdėje atsiradau. Kažkur čia bus mašina ir reikia pasiimti namo. Tai va, tai labai smagus bėgimas. Atrodo, vilnietis esu. Bet tiek daug naujų vietų radau. Fantastika. O, šita dalis mažai mano tyrinėta. Tai labai smagu buvo prasibėgti. Tai tiek šiam kartui.